yra apie laisvę ir tiesą, ne? Nu, tai pagrindinė visų jaunimo dienų tema ir manau, kad himnas būtent tai ir atliepia. Pagrindinė tema, kad tiesa padarys jūs laisvus ir ta laisvė, kuri yra dainuojama himne ir šūkyje, jinai kalba apie tokią aktyvę laisvę, ne? Kad dainuoti šitą dainą man iš sielos tikrai nebuvo sunku, nes šitą dainą mane tiesiog išlaisvina. Šitą dainą yra laisvė. Jėzaus laisvėje. Buvau skaičiusi Bernardinuose, kad yra skelbiamas konkursas. Ir mes su Adele buvom kažką kalbėję truputėlį, kad gal būtų smagu. Ir aš paskaičiau dokumentą, popiežiaus Jono Pauliaus antrojo man labai patiko. Ir aš tiesiog net neturėjau kuom užsirašyti, įrašiau į telefoną. Ir parašiau tokią kalbą be nosinių ir be ilgų ir žodžiu. Tiesiog žinutę, visą tekstą surašiau sesiją Adelei. Ir išsiunčiau. Ir pridėjau, gal gali parašyti muziką. Visiems, kas trokšta. Sesija Viktorija, jinai... Pričiupa iš tikrųjų, nes... Būna idėjinis lygmuo ir būna jau toks veikimo lygmuo, tai aš skrajojau padebesiais idėjiniam lygmenį, kad gal čia būtų smagu kokį himną parašyti, vieną kitą. O Viktorija, tai konkretus žmogus paėmė, atsiuntė SMS žinutę su žodžiais Elgirda himno. Jo, taip buvo. Tiesiog parašė ir ta žinutė liko mano telefone. Jis buvo vieną savaitę, man atrodo, buvo antrą savaitę ir toks gyvas priekaištas. Ir aš vis reiškia žiūriu į telefoną ir numatau tą žinutę. Ir galiausiai, na, tas įkvėpimas įsidėjo ištiko ir tada nebuvo kur dėtis. Aš girdau mūsų melodiją, gal va taip aš ir norėjau, va taip aš ir girdėjau, kadangi aš žinau visiškai nedabu muzikai, tai, bet aš taip pat įsivaizdau, kad taip galėtų tie žodžiai skambėti, tai labai gera, aš šitame mano bendruomenėje, tai yra toksai, va, susiklausimas, labai tikrai, dievo dovana.